Jūsų laikas 450. Apie pranciškonų kunigą, žolininką Jurgį Pabrėžą. Kretingos muziejaus istorikė Jolanta Klietkutė. Lankomiausia vieta tai yra Jurgio Pabrėžos kapas Kretingos senosiose kapinėse. Ir kada be užeitum, ar rytą, ar vakarą, netgi naktį, ar lyja, ar sninga, visada prie kapo dega žvakutės. Tai kas bebūtų, žmonės vis tiek ateina pasimelsti prie jo kapo, prašyti pagalbos, užtarimo, gydimo ir dažniausiai to, ko prašo, sulaukia. Beveik 50 metų jis tapo pamokslininku, tik tai. Ir žmonės jį tie gerbė kaip pamokslininką, kaip dvasios tėvą, kad netgi vat, parapijai kažkur kaime išgirsdavo, kad Jurgis Pabrėža atvyks pamokslauti sekmadienį į tokią parapiją. Tai būrėjais iš kaimų rinkdavosi jau iš vakaro, stodavo į eilę, kad būtent pas jį prieiti iš pažinties. Tai tiek jis buvo vertinamas, gerbiamas ir tikriausiai buvo labai geras dvasios tėvas, jeigu pas jį taip rinkdavosi. Kitas akcentas galbūt, kad jis pats labai domėjosi, kuom gyvena žmonės. Tai jeigu jisai sekmadienį turėjo sakyti pamokslą, jis jau atvykdavo šeštadienį kartais ir iš ryto netgi į tą parapiją, į tą, eidavo per žmonės, eidavo per kaimą, bendraudavo ir bandydavo išsiaiškinti, kas tiem žmonėm yra svarbu, kuo jie gyvena, kokios problemos. Ir va būtent apie tai sekmadienį būdavo pamokslas ir būdavo kaip ir atsakymai, pateikiami pamokymai. Tai žmonėms tas buvo labai svarbu, labai artima, ne kažkur nutolę nuo jų pasaulio. Dėl to galbūt jį tiek labai mylėjo ir eidavo tiesiog klausytis kaip, nu, kaip šio laikinių psichologų. Jis visą laiką stovėjo tiesoje. Jo pamokslai, jo tie dvasinio, asmeniniai dvasinio tabulėjimo pasiryžimai, tai yra kažkas tokio, kas tinka šiem laikam, šiom dienom. Ir man, netgi man asmeniškai, vat, atrodo, man pritaikytas kaip vadovėlis, kaip gyventi tie vat, dvasinio tabulėjimo pasiryžimai. Nu, tokie atrodo paprasti, elementarūs dalykai. Pavyzdžiui, net šiuo, tuo momentu, kai žmogus yra supykęs, su juo geriau nekalbėti, leisti jam nurimti. Ir aišku, tas pats, kai aš esu supykusi, tai geriau su žmonėm nekalbėti, o nurimti. Na, atrodo, visiškai paprasta, bet va, tai jį darė labai patrauklų žmonėm, nes jis atrodė toks susivaldantis, bendraujantis, komunikabilus. Tačiau tuo pačiu jis buvo nepaprastai asketiškas. Jis netgi vengdavo kalbėti su žmogum viens ant vieno. Vengdavo žiūrėti tiesiai į akis. Ir atrodo, šiom dienom mūsų laikais tai būtų kaip, nu, keista gal netgi. Bet jis saugojo žmonės nuo pagundų. Ir netgi nuo tų pačių menkiausių pagundų, nuo tų užuomazgų gal netgi pagundams. Ir galbūt kas skaitys tos pasiryžimus pagalvos, kaip jis nepagarbiai galvodavo apie moteris, kad vienu du su moterim griežtai nepasilikti. Jeigu moteris įeina į klebonėje, tai pat išeiti. Jeigu reikia eiti gydyti moterį, tai būtinai pasiimti su savim ar berniuką, ar patarnautoją, ar ką nors, kas tik būtų šalia. Bet tai tikinčio žmogaus akim pažvelgus, tai yra labai, nu, kaip sveikas gyvenimo būdas. Kadangi jis buvo kunigas, jis buvo pranciškonas, jis tiesiog bandė apsaugoti ir save, ir va, tą moterį nuo pagundų. Tai mane pačia galbūt labai sužavėjo jo ištikimybė tiesai. Jo meilė žmonėms. Netgi vienas iš pasiryžimų yra melstis už to žmonės, kurie ateina pas jį iš pažinties. Ir ne tik iki iš pažinties, bet prilydėti juos kelyje po iš pažinties maldoje. Tai va toks turi būti dvasios tėvas, kuris ne tik atlieka savo funkciją ir pamiršta, bet kuris lydi tave. Tai, nu, man tai buvo taip šilta ir taip brangu kažkaip, nu, toks labai žmogiškas, toks labai geras. Arba yra kaimo žmonių prisiminimai tokie, kad kaip jis atvažiuodavo į kaimą ir kaimo moteris mokydavo pažinti, gydyti žoleles. Tai eidavo vat, su pulku moterų, jis eidavo į pievą ir pasakodavo, kaip kokias žolės gydo, nuo ko gydo. Netgi mokydavo pasirinkti daktarą, va, tą, kuris iškart pasako kainą, to reikia iškart atsisakyti.
kad žmogus pirmiausia turi įsigilinti į tavo lygą, pasakyti, kas tau yra ir tik tada įvertinti tai pinigais. Tai ir iš tikrųjų jis už gydymą nieko neimdavo, netgi yra jo paties vat rašyta, kad visa, ką aš turiu, yra suaukota, o pinigų už gydymą neimdavo. Ir tai vat buvo man irgi taip pat labai svarbu, kad jis ne tik žmogaus kūną gydė, bet ir sielą, jisai matė žmogaus visumą. Kad jeigu serga siela, tada serga kūnas. Arba jeigu serga kūnas, tada susirga ir siela, kad jis to neišskyrė ir jis vat, ir klausydavo iš pažinčių, ir patardavo dvasiniais reikalais, ir gydė kūną, ir visus sopulius, ir skaudulius. Kaip Juozas Tumas Vaižgantas pasakojo apie Jurgio Pabrėžos gydytojavimą, kaip jis gydytojauja. Kuom tai svarbu, nes tai žmogus, kuris gyvą matė Jurgį Pabrėžą, ir dar kaip jį apie gyvą rašo, tokių atsiliepimų iš tikrųjų yra labai nedaug. Rašo, nors turi gerą spintą vaistų, tačiau gydo kone vienomis žolelėmis. 28 juocelės numeris ir visas koridorius prakvipę žolėmis. Kasdieną būdavė daug ligonių. Moteriškės laukdavusios apačioje, nes į antrą aukštą, kur vienuoliai gyvena, moteriškėm draudžiama. Vyrai leidžiamomis valandomis ateidavė stačiai į celę. Juos tėvas Ambraziejus vaišindavęs trimis pypkėmis su ilgais cibukais. Jau nuo ryto įsakydavęs jam tarnaujančiam vaikiukui prikimšti pypkės. Apdalėjęs svečius pypkėmis pirmame kambaryje, patsai vaistus taisydavęs, klausydamas ligų, o moteriškio nulipdavęs žemyn. Atėjus tam tikram vienuolių reikalaujamam laikui, palikdavęs svečius pipkuoti ir eidavo į kitą kambarį ir keurai 3 valandas klupodavęs prieš prikryžiuotąjį ir medituodavęs. Ir tik pabaigęs dvasišką praktiką, beišeidavęs pas savo ligonius ir lankytojus. Tai netgi gydydamas žmonės jis išeidavo pasimelsti ir tikiu, kad melsdavosi už to žmonės, kad juos Dievas gydytų. Jis buvo vienuolyno sodelyje ir rengęs netgi vaistingųjų žolelių darželį, tokį, kur pats augino jau tas vaistingas žoleles. Ir jis tas žoleles dalino kaimo moterėlėm su labai griežtom taisyklėm, kaip jas reikia auginti. Kad, pavyzdžiui, jeigu duoda šalaviją, tai šalia per, nežinau, 20 metrų jokio šalavijo kito neturi būti. Būtent tas vaistingasis Pabrėžos duotasis. Ir kaip įdomu, kad netgi šiom dienom moteris augina būtent Pabrėžos tos augalėlius. Ir būtent nuo Pabrėžos laikų yra griežtai saugoma tų taisyklių, tai vat aš pati esu mačiusi ir šalaviją, ir izopą, ir levandą. Būtent dar nuo Pabrėžos laikų skrupulingai užauginta ir moteris sako, tai yra vat švento Ambraziejaus žolelės. Yra Motiejaus Valančiaus išleista Jurgio Pabrėžos knygelė Prakratymas sąžinės. Tai vat Jurgis Pabrėža norėjo, kad žmonės besiruošdami išpažinčiai pramastytų truputį, ne tik atbėgtų susakytų, mamos neklausiau, tečiaus neklausiau ir viskas. Ir tą knygelę labai verta šiais laikais pasiskaityti, nebūtinai ruošiantis išpažinčiai, bet norint susipažinti su savimi. Atrasti save iš naujo. Nu, labai verta paskaityti. Aišku, kalba senovinė, sudėtinga, galbūt reikėtų perrašyti šio laikinę kalbą, bet labai sveika. Labai. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.